Antradienio spalio 3 dienos laidoje. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų iniciatyva suorganizuotas seminaras Darbo kodekso naujovės. Krakėse 5-oji moliūgų šventė, kurios metu ne tik išrinktas didžiausias moliūgas, bet ir mokytasi gaminti garčius patiekalus. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vyko jauno kūrėjo Tautvido Kvedaravičiaus poezijos vakaras. Kėdainių motociklininkai įspūdingų žygių miesto gatvėmis pažymėjo sezono uždarymą. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų iniciatyva kėdainiečiams buvo suorganizuotas seminaras Darbo kodekso naujovės, kuriame aktualiausius pokyčius verslui bei darbuotojams ir naujo darbo santykių reguliavimą bei jų taikymą praktikoje pristatė konsultacijų bendrovės saugaus darbo garantas Teisės departamento direktorė Evelina Jesaitė. Lektorė pažymėjo, jog nuo Liepos 1-osios įsiteisėjo nauji darbo santykių principai, tad yra nemažai naujų privalomų dokumentų įmonėms. Taip pat įsigaliojo naujos darbo sutarčių rūšys bei jų nutraukimo sąlygos, aktualų klausytojams ir darbuotojų žalos atlyginimai bei kolektyvinių sutarčių reguliavimo pokyčiai. Iš tiesų, naujas darbo kodeksas įnešė daug klausimų tiek darbuotojams, tiek darbdaviams ir visiems tiek darbuotojams, tiek darbdaviams reikia gerai išmanyti. Aišku, galiu pasakyti, kur daugiausiai šiuo metu kyla klausimų su darbo santykiais. Tai daug klausimų kyla dėl naujų dokumentų pasirengimo, nes naujas kodeksas įvedė privalomai turėti įvairią dokumentaciją, pavyzdžiui, kaip lygybių politika, darbo užmokesčio sistema, kuri nebuvo sudaryta anksčiau. Tai darbdaviams dabar didžiausias klausimas, kaip susitvarkyti tinkamai šios dokumentus. Taip pat iš darbdavių pusės didžiausias naujovė yra darbo tarybos, kur daug diskusijų sukėlė, nes tai yra darbuotojų atstovas, kuris yra privalomas įmonėse, kur yra daugiau nei 20 darbuotojų. Tai darbdaviai Liepos 1 dieną turintis tokį darbuotojų skaičių iki naujų metų, tai yra 18 metų sausio 1 dienos, turi sudaryti rinkimų komisiją, kuri padės kolektyvui išsirinkti darbo tarybas. Tai yra vienas iš esminių klausimų. Žinoma, vasaros metu, kai tik įsigaliojo darbo kodeksas, daug klausimų buvo dėl atostogų perskaičiavimo, tai daugelis darbdavių jau įsivažiavo, tai tiesiog tikriausiai ir visi žino, kad jeigu nėra kažkokių skirtinių sąlygų, darbuotojams darbo atostogos darbo metu skaičiuojamos darbo dienomis. Kas dar iš naujovių galiu paminėti, tai atleidimas. Atleidimas atsirado tokia naujovė atleidimo darbdavio valia, kur anksčiau darbo kodeksas nereglamentavo. Tai būtent, kada gali būti atleidžiamas darbuotojas ir jam išmokamas 6 vidutinių darbo užmokesčių išeitinė išmoka, jeigu darbdavys neranda kitų straipsnių, dėl ko gali būti atleidžiamas. Na ir padaugėjo darbo sutarčių rūšių. Tai iš praktikos galiu pasakyti, kadangi jau kodeksas ne pirmas mėnuo galioja, tai darbdaviai dar nedrąsiai naudoja naujas darbo sutartis, nes, žinoma, trūksta praktikos, tai tiesiog išliko prie senų, tai terminuotos, neterminuotos sezoninės darbo sutarties, bet tikrai yra kaip darbo vietos dalymosi, projektinė darbo sutartis ir taip toliau. Tai aš manau, po truputėlį ir tos darbo sutartys įsivažiuos. Tai, manau, tai esminiai tokie yra naujovės esminės darbo kodekse. Penktą kartą Krakėse vykusi moliūgų šventė į įdomius ir smagius renginius sukvietė visą bendruomenę. Čia vyko ne tik sportinė moliūgėda bei didžiausio moliūgo rinkimai, bet ir gražiausiai išskoptos figūros rinkimai, piešinių konkursas, gražiausio patiekalo iš moliūgų ragavimas. Žemaičiai iš Skuodo rajono Krakių bendruomenės mokė aukštaičius gaminti kastinį ir spirginę, o mūsų krakiškiai žemaičius raityti aukštaitiškus virtinius. Aš darau spirgin žemaitišką. Va. Iš spirgin žemaitišką. Iš semenų sieklų ir kanapių sieklų. Va, taip kepinu, dedu cibolės biš, dėsiu, dedu miltų ir viskur reiks sukepinti, paskur reiks sumalti. Labai skaniai taip, kažkaip tos mesos atitolti, visi būtų gera. Skrondžio labai gera. Labai skaniai su lūpino bulius, kada įsiverdė, vat, labai skaniai. Žmonės taip valgi labai per pasninkus, kad jie pasninkau, labai mėgs valgyti va tokius dalykus. Skrondėjau gerą viską, va. Kokia čia krašto patiekalo? Nu, sakykime, Skaudo žemaitijas. Mano močiutė, promočiutė, nežinau, močiutė darydavau. Ir mamytė, jie mes darom, va. Neblogai toks paprastas dalykėlis, kas po rankai.
tai pasidarai. Šita šventė turi tikslą sustiprinti draugystę su kitomis krakėmis. Tai yra bendruomenių NVO projektas vykdomas, veikime ir aukime kartu. Ir šiandien turime krakiškius iš Skuodo, kurie atsivežė prekybą, mugėje dalyvauja, sportinėse varžytuvėse, koncertuos beje, atsivežė ir programos numerių ir mus mokina kastinį gaminti. O mes juos aukštaitiškus virtinius, tai čia viena iš projekto veiklų. Kitas projektas yra batutas, ant kurio šokinėja mūsų mažieji. Tai ką tik tai šviežiai nupirktas batutas ir čia per bendruomeniniai veiklai stiprinti ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijos nusipirkome batutą, kad galėtumėm aktyviau įtraukti jaunas šeimas. Kol mamos klausosi paskaitos ar dalyvauja edukacinėse veiklose, vaikai tuo tarpu gali šokinėti ant batuto, tuo labiau, kad jis telpa pas mus į kultūros centro patalpą. Labai norėčiau pasidžiaugti svečiais, norėčiau pasidžiaugti, kas dalyvauja bendruomenės mugėje. Moterimis, kurios padėjo organizuoti šitą šventę bendruomenės, be abejo, didžiąją darbų dalį atliko mūsų savanoriai. Atviros jaunimo erdvės savanoriai, kurių turime 23 šiuo metu. Graži moliūgų šventė, gal ką nors galvojat ir kokį verslą pradėt moliūgų? Yra minčių, bet garsai neišduosim. Taip, mes daugiau esam orientuoti į moliūgo kaip naudą, moliūgo naudo populiarinimą. Ir vat antrą valandą dešimtokai pristatė projektą Moliūgas maistas ir vaistas. Jie ne tik pasakojo pristatymus įvairius filmukus, kūrė apie moliūgą, bet ir gamino patiekalus, vaišino. Tas moliūgas po truputį į mūsų racioną ir mūsų valgiaraštį yra įtraukiamas. Tuo labiau, kad tikrai nepaprastai vertinga daržovė, kurį galima sunaudoti visą. Didžiausias moliūgas šiemet užaugo krakiškės Genovaitės Noreikienės darže ir svėrė net 41 kg. O šventinį koncertą miesteliui dovanojo Giluvos moterų vokalinis ansamblis ir Butkiškės kaimo kapela. Tad tiek dalyviai, tiek organizatoriai džiaugiasi švente. Turbūt matosi, kad yra tų didelių moliūgų, nors visi sako, kad metai ne patys geriausiai buvo, bet įsteigė prizą vartotojų, Kėdainių vartotojų kooperatyvas ir piniginiai prizai, tai yra čekiai, ant kurio pavaizduotas moliūgas, čia dabar aš jau neturiu. Už pirmą vietą 50 eurų čekis nusipirkti aibei, už antrą 30 ir už trečią 20. Nu, tai žmonės paskatino iš tikrųjų. Šventė graži to, kad ir diena šiandien matot kokia. Dabar jaunimas daro iš moliūgos kultūras, moliūgėda vyksta varžybos, pernai buvom padarę Seimą iš moliūgos sudėlioja čia. Aš jame ten tokią skulptūrą, jeigu matė, ten pavadinam premjeras. Aš šiaip smagu, aš manau, kad šitą šventę prigijo jau dėl to, kad jinai yra tokia neįlinė. Ne šiaip savo derlio šventė, o moliūgo. Dėl to, kad moliūgas yra nepaprastai vertinga daržovė. Tai ir mes galvojam, kad tai turėtų tapti jau mūsų tradicija, galbūt platesnių mastų šiek tiek galim padaryti ateityje, gal pritraukti finansavimą tai šventė, kol kas tai savo tokiais pinigėliais menkais mes ją darom, bet kaip matot, nieko netrūksta. Mes esam iš Radviliškio rajono Pociunėlių miestelių ir gaminam jau treti metai pagal projektą. Spaudžia moterių sulčius, bet sulčių neatsivežėm. Gaminam arbatas ir cukatus. Pačios auginam žolelės, kai kurias renkam iš pievų žolelės ir daržovių mišinį gaminam, darom. Ir auginam daržovės pačią savo daržuose, be trašų, be nieko. Nu, ir va tokia vyksta pas mūsų gamybą, nepavadinsi, toks užsiėmimas yra. Tie moliūgų saldainiai, kiek jų padarot? Žinokit, neskaičiavau, tai moliūgus irgi pačios jos auginam ir pačios darom. Kaip žmonės paprašo, tiek į pagaminam. Verdam sirupą, mirkom ir dedas apelsinai, citrinos, nu ir iš morkų gaminam, ir iš burukėlių. Auginam pačios dar rabarbarus, ir rabarbarų gaminam, ir iš rabarbarų dar gaminam arbatą. Patikrinu. Dabar ir čia. Galbūt netikra visa tai, galbūt su sapne. Ir jeigu viskas pasirodo tikra,
jei viskas kaip košmaras, galbūt man verta pasilikti, kurt čia. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje jaunimas rinkosi žinomo muzikos atlikėjo, o dabar ir eilių kūrėjo Tautvydo Kvedaravičiaus poezijos vakarą. Grupėje Groovy Boys grojas Krakiškis pasirinko studijas Kauno technologijos universitete. Tačiau tikslieji mokslai netrukdo meniniai veiklai. Nors jaunuolis pripažino, jog tekstai jo gyvenimą atėjo kartu su muzika, o ne su knygomis. Ir įkvėpimas užklumpa netradiciškai. Netilioje vienatvėje, bet po įdomių diskusijų. Čia kūryba yra toks dalykas jau. Nu, kiekvienas žmogus kažką kūrė savo gyvenime. Vieni kūrė šeimas, kiti rašo eilėraščius. Tai aš iš tų dar kur rašo eilėraščius. Dar šeimai nelaikas. O kūrybą susidomėjau, nežinau, labai seniai, dar kažkada egzistavo toks muzikinis, vokalinis, instrumentalistinis ansamblis Groovy Boys su Vidmantu Valantiejum. Tai vat, Vidmantas mane ten buvo pasikvietęs ir iš pradžių mes buvom keletą ten, berods 7 vaikinukai, kur dainavo. Paskui viskas peraugo šiek tiek į instrumentalistinę pusę ir galų gale kažkaip sugalvojau, kad parašysiu vieną dieną eilėraštį ir užkabino. Kiek jau esi sukūręs tą eilėraštį? Aš neskaičiuoju, čia tokiu prietaru vadovaujos, čia kaip su dredais. Jeigu neskaičiuoji, vadinasi, viskas bus gerai. Jeigu skaičiuoji, ko gero, tas skaičius ir bus tavo paskutinis. Savo kūrybai stengiuos pabrėžti, mano nuomonė, ne visai teisingas visuomeniai priimtinas dogmas, kurios nėra liberalios mano požiūriu. Ir manau, kad kažkam įlindus jausi mano viena ar kita eilutė, priversusi mąstyti, kad gyvenime galima viską daryti šiek tiek liberaliau, kitaip, laisviau ir į viską įnešti individualumą. O kas tokie mokytojai yra? Reikėjo skaityti kažkokio knygų, ar tiesiog iš kažkokių filmų tos mintis gimsta? Oi, mintis gimsta labai įvairiai. Visada komunikuoji su žmonėmis, visada bendrauji, spoksai į televizorių, nesvarbu, ką tu žmogau darai, visada atsiranda kažkas dalykas, kuris tave sudomina. Ir pamatęs kažkoją temą, tu manai, kad tu ją gali atskleisti per savo suvokimo prizmę, tada paimi tušinuką į rankas ir padarai. Ta grupė va, čia jūsų trijo toks kaip susikūrė. Jo, toks lengvas trijo, tai Kajus, gitaristas, teko susipažinti, čia bibliotekoje vyko veiksmas, jisai užsiminėjo šiek tiek dainuojamąją poeziją. O Ignas Pankratevas, trimitininkas, tai susipažinom Kėdainių muzikos mokykloje, buvau grojom pučiamųjų orkestre, tai va tokios pažintys. Ar tai pirmas pasirodymas, ar jau kažkur mokykloje, kažkur gal ir kažkada vyko toks festivalis, čia irgi bibliotekoje ant Nevėžio kranto ir gavos taip, kad buvo vakariniai skaitimai ir Laima Žilytė mane pasikvietė paskaityti savo šiek tiek kūrybos, nes išgirdo, kad rašau. Tai vat, paskaičiau ten keletą eilėraštukų ir pasiūlė, gal norėtum netyčia padaryti kažką daugiau. Tai va, aš čia. O šiaip poetais kažkokiais domiesi, kažkas įdomu va lietuvių literatūra? Yra, taip, literatūra įvairi, ta prasme, labai kažkurį ten vat, poetą, rašytoją niekada nesigilinu, stengiuosi, nežinau, blaškytis ko gero, nes taip atrandu toks mano metodas darbo galbūt, kad einu, žiūriu nuo vieno prie kito, ieškau kažkokių sąsajų ir tas sąsajas kombinuoju, kaip ir sakau, perdirbu per save ir iš viso įgauto to srauto suformuluoju kažkokią savo produkciją. Literatūros mokytoja džiaugiasi? Aš nežinau, aš niekada mokykloje neskaičiau knygų, tai nesidžiaugia manimi. O dabar tenka? Dabar tenka, bet niekada nepabaigiu iki galo. Sufantazuoji pats? Taip, ko gero, pagauni kažkokią idėją, tu nebenori jos pamesti, tai tenka padėti knygą į šalį ir tą idėją plėtoti jau savaip iš savo gyvenimiškos ar kažkokios kitos patirties. O draugų būryje randi kažkaip tai bendraminčių, kažkokio palaikymo? Nu, yra, iš tikrųjų yra, bendraminčių egzistuoja, tai labai įdomu vat, yra šnekėti tom pačiam temam ir bendrauti, diskutuoti ypatingai su to žmogumi, kuris turi visiškai kategoriškai kitokią nuomonę ir tada, kaip sakant, susidaužti, kad pradėtų žaibukai tarp mūsų laidytis ir tada vienas iš kito taip ir mokomės. Tai smagiausia, ko gero, yra bendrauti žmonėm, kurie turi kitokią nuomonę. Kėdainių motociklininkų klubas Born Again kartu su svečiais iš Vilniaus, Kauno ir kitų klubų įspūdingų žygių savo plieniniais žirgais miesto gatvėmis pažymėjo vasaros sezono uždarimą, kuris anot klubo vadovo Edmundo Bagdono buvo tikrai įdomus ir turiningas. Šiais metais negalėčiau pasakyti, kad geras sezonas buvo, matot patys, lijo daug, bet kažkaip ištaikėm. Buvom, Ventspilį buvom su klubu. Kurhland Bikermit, ten didelis renginys trijų dienų.
Buvom Šventojoj baikerių, ten tampa jau kaip ir tradicija, suvažiavimas visos Lietuvos. Šiaip po Lietuvą, daugumai toli nevažiavom, vienas iš mūsų klubo narių aplankė Graikiją. Žodžiu, ten 6500 km pravažiavo, tai jau sakom, kad jau čia daug, jau kaip pagal mus, Kėdainiuose besivažinėjančius. Ja. Atvyko iš Kauno palaikyti mūsų, taipogi ir Kėdainiuose yra nemažai tų motociklininkų, kurie propaguoja tą motociklizmą, kurie domisi, dar be to ir oras geras, o be to ir ateina žiema, žinot, vis tiek tai yra dar viena proga pravažiuoti. Ir kitą savaitgalį skelbiamas Lietuvos baikerių kongreso sezono uždarimas. Mes priklausom Kauno regionui. Kauno važiuosim, aišku, o po to yra pasirinkimas, dauguma važiuoja į Vilnių. Ten Vingio parke taipogi susirenkam. Dar yra tokia ir politinė akcija numatyta. Prie Seimo įteiksime notą, kodėl mus diskriminuoja pastoviai kelyje, kodėl teisės nevienodas automobilistų ir motociklininkų. Už greitį nevienodai baudžia, promelės nevienodai. Mums nulis, automobilį 0,4 gali. Tai o greitis už 30 km viršimą mums teisės atima. Su automobiliu šito ne, tai turėtų būti kažkokia vis tiek lygiava, nes esam to paties eismo dalyviai ir jo lab, kad mūsų tas ir labai trumpas sezonas važiavimo. Tik tai šiltuoju sezono metu, tai jaučiamės truputį diskriminuojami. Edmundas Bagdonas pažymėjo, jog motociklininkai dažnai ir noriai bendrauja su kitais klubais. O kėdainiečiai tikrai laukia ne tik naujų motociklininkų, bet ir idėjų bei pasiūlymų. Klube turime 11 narių. Šiuo metu yra kandidatų, laukiamas papilnėjimas. Norim matyti daugiau jaunų veidų, jaunimo, kadangi, nu ką mes jau. Turim kažką paruošti, palikti po savęs jau taip jau. O šiaip, jo, moteris ir važiuoja. Tai yra baikerių klubas Lietuvoje, moterų baikerių klubas Vėjo Laumė, su kuriam palaikom santykius gan tvirtus. Dalyvavom čia, mes ir vaikų stovyklą rengiam, dalyvaujam bendruose projektuose, važiuojam į svečius, jos pas mus atvažiuoja. Aš šiaip nuo mažų dienų, nuo motorinio pradėjau, bet kaip su motociklu jau su čioperiu 10 metų šiais metais bus. Nuo 7 metų pirmas renginys Klaipėdoj buvo, kaip šiandien prisimenu. Jo, tai 10 metų jau šiais metais. Pas geriausias reikalas, kai po darbo sėdint motociklu, pravažiuoji kokį 20 km, išpučia tau visas mintis, visą įtampą nuima ir kažkaip, nu, gal tas laisvės pojūtis, gal tas vėjo dvelksmas, nu, nežinau, čia reikia pabandyti. Ai, aš mėgstu, man patinka Druskininkus aplankyti, mes važiuojam prie Bebrusą ežerą, visą laiką nusimaudyti čia netoli į Molėtus. Visur, ta mūsų Lietuvėlė gražiai, palyginus yra ir visur gerai. Taigi, kiek laiko jūs jau važiuojat ir kaip sekasi, kokie tie įspūdžiai? Tikrų baikerių patapau prieš grubiai 3-4 metus, iki tol važinėjau enduro, tokį klubą buvom įkūrę čia ir buvau enduristas, o sveikata šiek tiek sušlubavo ir prisijungiau, kaip jie sako, jau prie tikrų vyrų motociklistų. Tai jau 4 metai skaitykit. Labiausiai patinka tas bendravimas, atrodo svetimi žmonės susitinka iš kitų miestų. Ir visi sveikinasi, visi, jeigu esi pakviestas ar svečių teisėm, ar ko, visko pasirūpins ir pavalgydinsi, pasodins ir žmogų pastato šalia ir prie stalo tau stovi visą laiką esi dėmesyje. Labai draugiška bendruomenė. Labai draugiška ir ten yra tam tikri tokie, ten, nu, nežinau, ten rašyti, nerašyti įstatymai, pavyzdžiui, ten moterys, pavyzdžiui, nieks neprisilies, nieks neužgaus, nieks ne, jinai yra šventas, baikerio jau ten draugė ar žmona yra šventas dalykas. Bet kiek aš nežinau, nedaug, sakau, 4 metai kaip važinėjai grubiai su baikeriais, tai kiek va, tų renginių būna į metus, ne vienas, ne du ir ne trys, tai nei vieno incidento nesu matęs. Čia yra, va, už šitą dalyką tvarka. Yra, nu, ir atsakingi žmonės tam tyčiai, priklubė, tai čia yra šventas daiktas. Jau, dėl peštinių kokių, tai ar žaidimų ten neįsivaizduoju. Net neįsivaizduoju tokias situacijas. Kiekvieną savaitgalį važiuojat ar į mėnesį? Stengiamės kiek įmanoma išeiginės jau ir net šeimoje, kaip sakyti, kad jau sako, viskas tas tau motociklas, viskas yra. Stengiamės važinėti kuo dažniau, nes labai trumpas sezonas, orai riboja ir va tas sezonas užsidaro ir viskas ir vaikta. O yra, kad šeimos narius vežasi kažkur kelionė? Taip, daugumoje vežasi žmonas, va, man teko į dukrą vežiausi ir į Molėtus ir patenkita ir viskas labai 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 gerai. Bet biški mažiuką vaikiuką tokio turiu, tai žmona jau negalim sau leisti.
Antradienio naujausiame Kėdainių mugės numeryje skaitykite apie skaudžią nelaimę tolimame Plinkaigalio kaime. Pragaištingos liepsnos sunaikino krašto geradarių gyvenamąjį namą ir paliko 4 žmonės be pastogės. Šiame numeryje taip pat skaitykite, kokiu tikslu Kėdainiuose lankėsi socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis, kaip gintis nuo peršalimo ligų, kurios vis labiau plinta kėdainiečių tarpe. Šiame numeryje skaitykite, kaip Krakiškiai šventė tradicinę tapusią moliūgų šventę, bei kiek mokinių aplankė policijos komisariate atvirų durų renginius. Laikraštyje perskaitysite ir sužinosite, kaip kėdainiečiai savaitgalį paminėjo muzikos dieną, bei kokiu išskirtiniu automobiliu lenktyniaudami kraštiečiai lipo ant ralio nugalėtojų pakylos. Taip pat kviečiame susipažinti su popieriaus karpytoja, kuri tvirtina, kad šis mūsų močiučių mėgtas užsiėmimas atgimsta iš naujo šiuo laikiniais laikais. Šias, bei dar daugiau kitų naujienų rasite naujausiame antradienio Kėdainių mugės numeryje. Kiekvienas skuba ją pamatyti, kiekvienas nori ją išbandyti. Baltikum išmanioji televizija. Sustabdyk, atsuk įrašą, paleisk jį nuo pradžių. Susikurk asmeninę paskyrą kiekvienam šeimos nariui. O papildomus TV paketus užsakyk ir keisk tiesiog ekrane. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei? Ar tu ją bandei? Spalio 27 dieną, penktadienį, 19 valandą, grupė studija koncertas Kėdainių arenoje. Bilietus galima įsigyti Ticketmarket bei postkasose bei internetu. Ticketmarket kasa Kėdainių arenoje dirba darbo dienomis nuo 16 iki 18 valandos. Spalio 5 dieną, 15 valandą, Kėdainių kultūros centre vyks tarptautiniai mokytojų dienai skirtas Queens of Roses koncertas, kuris leis pasidžiaugti šventišką dieną ir reikšmingų pedagogo darbų. Merginų koncertuose skamba žymiausi laiko įvertinti populiariosios ir šiuolaikinės muzikos hitai, gyvai atliekami specialiai aranžuoti Tino Sterner, Jennifer Lopez, Robbie Williams ir kitų atlikėjų kūriniai. Spalio 7 dieną į Lietuvos vidurį Kėdainius atvyks nuotaikingas rudens pasitikimas ir nuimto derliaus prekyba. Nuo 10 iki 16 valandos rinkos aikštėje atgis ne pirmus metus iš eilės organizuojamų ir visų laukiamų renginių Kėdainių rudens gėrybių mugė, kurioje rasite visko, kas padės pasiruošti šaltiesiams sezonams. Miesto centre susirinkę prekybininkai iš įvairiausių Lietuvos kampelių Kėdainių miesto gyventojus ir svečius džiugins amatais, tautodailę, ūkio prekėmis, sodinukais, daigais ir nuotaikingomis pramogomis. Papildoma informacija telefonu 8670424441. Kėdainių krašto muziejuje spalio 11, 18, 25 dienomis 14 valandą paskaita ir filmo peržiūra Kėdainių krašto knygnešiai. Jadviga Juškytė Lietuvai paukojusi gyvenimą. Renginys vyks Vinco Svirskio kryžių salėje. Lektorė vyriausioji muziejininkė Regina Adomaitienė. Būtina iš ankstinė registracija telefonu 8650455597. Spalio 4-ąją 16 valandą daugiakultūrėme centre atidaroma Kauno kolegijos Justino Vienožinskio menų fakulteto studentų kūrybinių darbų paroda Žmogus, erdvė, komunikacija. Spalio 13 dieną 17:30 daugiakultūrėme centre teatralizuoti skaitymai pagal Jurgos Ivanauskaitės novelių rinkinį Pakalnučių metai. Dalyvauja aktoriai Redita Dominaitytė, Aura Garmutė, Vaida Žitkus, kompozitorė Laura Misiukevičiūtė, garso operatorius Marius Vaicekauskas. Bilieto kaina 8 eurai, senjorams 6, mokiniams 5 eurai. Bilietus iš anksto galima įsigyti daugiakultūrio centro kasoje. Spalio 14 dieną 16 valandą daugiakultūrėme centre rusiškų romansų atlikėjos Liubos Nazarenko koncertas Vakarų romansai. Bilieto kaina 10 eurų. Didžiulio susidomėjimo sulaukęs jaunųjų talentų konkursas Galim 2017 sugrįžta. Konkurso tikslas yra skatinti saviraišką, kūrybinius eksperimentus, atvirumą ir ieškoti būdų, kaip turiningai leisti laisvalaikį. Jei esi nebejingas muzikai, šokiui,
Nebijai scenos ir moki sužavėti publiką, dalyvau konkurso pirmajame etape, kuris vyks spalio 27 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre. Kviečiame aktyviai dalyvauti Kėdainių miesto jaunuosius talentus. Registracija vyksta iki spalio 23 dienos elektroniniu paštu rezisieriai.kedainiai@gmail.com. Kėdainių kultūros centre spalio 21 dieną 16 val. Kino filmas Kaip susigražinti ją per 7 dienas. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje spalio 14-16 val. Garso eksperimentai džiazo ir elektronikos kontekste. Po pasirodymo klausimų metas ir galimybė prisiliesti prie garso aparatūros. Spalio 8-15 val. Kėdainių kultūros centre Anos ir Elzos nuotykių kūrėjai pristato cirko šou Trolių nuotykiai. Dėmesio konkursas nupieš bet kurį trolį arba bergeną, atsinešk piešinį renginį ir gauk dovaną. Vaikai iki 3 metų su suaugusiu priežiūra, neužimant papildomos vietos, įleidžiami nemokamai. Princesė Pupytė su savo draugais troliais ir salėje susirinkusiais vaikais nutarė surengti nepaprastą šventę, kurią sumano sugadinti nelaimėliai bergenai. Ar pavyks Pupytei su vaikų pagalba išgelbėti trolius? Ateikite, pasižiūrėkite ir sužinokite. Bilietai su skrajute 5 eurai, renginio diena visiems 6 eurai. Spalio 25 dieną 18 val. Kėdainių kultūros centre Ramūno Rudoko šou. Komedija Tėtis 2. Po 20 metų. Spalio 10 dieną 18 val. Kėdainių kultūros centre koncertinis turas Žemaitiška enciklopedija Žilvinas Žvagulis su gyvo garso grupe. Bilieto kaina nuo 8 eurų, koncerto diena 15 eurų. Spalio 6 dieną 17 val. Kėdainių kultūros centre metų filmas Lietuvoje – Šventasis. Bilieto kaina 4 eurai.